tad buvo nedidelė balta katytė. Jos menkas, sulėsėjęs kūnelis visas drebėjo nuo šalčio ir baimės. Jos plaukai, lietaus sušlapinti ir purvais apskretę, visi kabėjo sustyrę ir pasišiaušę. Radau aš ją lauke, patvoryje pritūpusią, susirietusią, nelaimingą. Mane pamačius, ji taip gailestingu balsu sumiaukė ir pažiūrėjo akimis, kuris išvietė ir baimė, ir viltis. Ji buvo dar visai jaunutė, bet tokia sudžiūvusi. Gal ją atėmė nuo jos motinos žmonės? Gal jie pirma norėjo ją įsidėti maišiukan ir nunešus intupę įmesti vandenin, bet paskui atnešė laukan, pametė patvarin, kad ji neberastų namų ir nudvėstų badu, pas žmonės jau nebebuvo jai vietos. Gal jau nebe pirmą dieną jį čia išalkusi ir sušalusi tupi. Bet kas man darbo, juk ji niekam nereikalinga. Ir aš apsidžiaugiau, kaip apsidžiaugė pamatęs kiškį medėjas, o aš juk jo buvau apsitaisęs. Ant pečių turėjau persidėjęs lanką, rankoje nešiau strėlas, maniau esąs tikru Amerikos tyrlaukių gyventojų, Kuperio aprašytų. Nors buvau tik antros klasės mokinys, vienok jaučiausi milžinu esas, kuris rodės ir vilkų būrį susitikęs neišsigastų. O čia buvo tik maža sudžiūvusi katytė. Atmatavęs 10 žingsnių atsistojau, nusiėmiau nuo pečių lanką, įtempiau strėlą ir pradėjau taikinti. Liūdnomis akimis žiūrėjo į mane nelaimingas gyvulėlis, tarsi klausdamas, ką aš darau. Ir laukia. Strėlą sudzimbė ore, ir pamačiau, kaip katytė staiga pervirto kūlio, skaudžiai sumiaukė, ir pradėjo strenti kojytėmis. Kliudžiau. Kaip tikras medėjas prilėkiau artyn, bet umai pajutau širdyje šaltį ir apsistojau nustebęs. Katytės veidas buvo pervertas neapsakomu skausmu, akys primerktos. Ji iš visos dar likusios galios pasistengė atsistoti ant pirmutinių kojų ir pradėjo šliaužti, vilkdama žemę savo kūnelį. Kartu vilkosi, įlindusi jos krūtinėn strėlą, o iš žaizdos dideliais jos vais lašais lašėjo ant smėlio sukrekėjęs kraujas. Nusiminęs, nebežinodamas ką daryti, atžagarą ranką numečiau lanką ir strėlas ir neatsigręždamas parlėkiau namo. Širdyje jaučiau skausmą ir sunkumą, tarsi didelė našta slėgė krūtinę. Tik ant trečios dienos drįsau išeiti laukan. Katytė gulėjo aukštielninkė, nebegyva. Čia prie pat jos buvo numesti lankas ir strėlos. Nutvėręs nuo žemės lanką ir strėlos sulaužiau į šupulius ir toli išmėčiau po lauką. Tik nedrįsau išimti strėlos, kuri buvo įsisirbusi katytės krūtinin ir dabar stipsojo atsikišusi. Tai buvo vienatinis mano gyvenime šovinys, bet laimingas. Aš jį ir ligi šioliai dar tebenešioju savo krūtinėje.